troca. Finišuoja jaunoji Ieva Uogelaitė ir Arijonas. 16 baudos taškų už klaidas maršrute, sugaišta 78 ir 77 šimtosios sekundės dalys. Primenu, kontrolinis laiko normatyvas maršrute yra 66 sekundės. Taigi duetas baudžiamas dar 4 baudos taškais už kontrolinio laiko normos viršymą. Ir galutinis rezultatas 20 baudos taškų. Aikštėje matome marijampoliečių duetą Dovilė Žalnierukynaitė ir Žirgas Orgietka. Žirgas Orgietka 9 metų amžiaus kumelaitė nuo Guido MB. Šis žirgas priklauso pačiai raitelei Dovilei. Po Dovilės ruošiasi Jurgita, toliau Vygantas ir Toma. Na, startavus būriui raitelių, tik tai 4 raiteliams pavyko maršrutą baigti be baudos taškų ir mes juos dar matysime persirungime. Tai Marija Veršulytė ir Saulė, ir Mantas Grikienis Dabislav, Simona Šalčiūtė Korsažas ir Dominika Staneika Konkordija. Thank you.